Sveiki draugai, šios dienos Liepos 8-osios trumposios žinios. Pradėkim. JAV vyriausybė patvirtino leidimą parduoti Lietuvai 6 Sikorsky UH-60M Black Hawk sraigtasparnius. Šis leidimas automatiškai nereiškia, kad Lietuva juos jau įsigijo, tačiau atveria tam žalią šviesą. Visiems karinės ir dvigubos paskirties produktams eksportuoti būtini leidimai. Bendra planuojama sraigtasparnio susijusios įrangos atsarginių dalių ginkluotės įgulų ir aptarnaujančio personalo apmokymų pardavimo kaina apie 380 milijonų JAV dolerių. Lietuvos vyriausybė planuoja įsigyti JAV vyriausybės institucijų naudojamą standartinę sraigtasparnio konfigūraciją, skaitant perspėjimo apie ataką raketomis sistemas ir 12 M240H kulkosvaidžių. UH-60M yra naujausia Black Hawk modifikacija, pasižyminti galingesniais varikliais, patobulinta sraigto konstrukcija ir didesniu patikimumu. Primename, kad krašto apsaugos ministerija apie sprendimą pradėti darybas dėl šių sraigtasparnio įsigijimo paskelbė praėjusių metų rudenį. Black Hawk pakeis šiuo metu naudojamus pasenusius sovietinius Mi-8. Minėtų sraigtasparnio aptarnavimas yra sukėlę skandalų susijusių su Rusijos siekiais dalyvauti šiame procese. Naujieji Black Hawk bus naudojami tiek kariniams tikslams, tiek ir paieškos ir gelbėjimo operacijoms, pavyzdžiui, gelbėjant su lytimis nuplaukusius žvejus ar pasiklydusias grybaujant pensininkės. Planuojama, kad pirmieji naujieji sraigtasparniai pasieks Lietuvos kariuomenei iki 24 pabaigos.